Nu, toks covidinis kaip ir anekdotas, dabar viskas nuotoliniu būdu, prie kompo prisijungi, tau paskambina, netgi gydytojų konsultacijos irgi yra, kaip sakyti, kaip ir nuotoliniu būdu, viskas per nuotolį. Ir ten klong, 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 tu paspaudi, kažkoks daktaras sėdi ir tave rekomenduoja, sako, paspauskite čia, paklausykit savo tą, ką girdit, tai sako, nieko negirdžiu labai gerai, jūs sveikas, besimptomis covidinis esat, jeigu nieko nejaučiat. Ir tokia situacija, kompiuteris stovi, žmonos kompiuteris atidarytas, vyras vaikšto, žmona išliekusi parduotuvę ir tas klong, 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 tas kompiuteris vyras žiūrėjo, paspaudžia, dum, žiūri, kažkoks gydytojas sėdi. Tas sako, laba diena, o jūs kas? Kaip kas, aš vyras. O, vyras, labai malonu, aš jūsų žmonos ginekologas, aš galiu jūs pasveikinti, jūsų žmona nėščia. Sako, palauk, kaip nėščia, tai aš negali būt, aš saugojus. Daktaras taip žiūri, sako, nu, matot, su to nežinomu, kaip yra, čia kaip ir gatvėj, jūs saugotės, o kiti ne. We'll be right back.